Turime čia tokį E92 kėbulą. Tai yra E90 kupė versija, žodžiu, 28 atmosferikas varikliuksas. Viškai čia buvo po avarijos, tai mes jį dabar atgaivinsim, taip sakant, užkursim. Nes taip dar nebuvo kurtas, neaišku iš vis, ar viskas čia gerai su juo ar ne. Yra keli dalykai, kaip nutraukti laidai ten, kelios fiškės, kažkur tai kažkas nulaužta, pagalvis kronšteinas ir panašiai. Greičių dėžės, vat kronšteinas lūžęs. Na ir atsardim kelią prie variklio kronšteino, kad pakeist. Įsilpimų kolektorių buvo nuimti vienas juokas, net keista, kaip juokingai lengvai. Ir dabar turim didžiausią, geriausią prieimą prie mūsų kronšteino. Turime štai naują šlangikę, taip pat pagalys kronšteiną, taip pat suniokotas kondicionieriaus vamzdelis, tai irgi turime naują. Viskas dedasi į vietą sklandžiai. Radom dar, kad atjungtas yra greičių dėžės trosas, tai klausimas dėl ko, nes paprasčiausiai galima viršui neutralą įjungti pakėlus šitą lopetėlę. Taigi keičiam aukštų dangtelį, nes alsoklis nulūžęs kaip tik nuo aukštų dangtelių ir nėra kur dėtis, reikia visą keisti. Turime čia nulūžusias išmetimo užpilkas, taigi šitos yra tokios, kur įsipresuoja originaliai ir vienas variantas bandyti taip iškalti neišsikalį, taigi mes įgrįžim centrą ir tada išsikalį. Būna, kad įgrįžimas irgi nepadeda, tai tada taip įpjauni ir išsikalą. Taip jau nutiko, kad gavome dar kartą pačiupinėti Jaguarą su Chargeriu V8, bet šį kartą tik dirželio roliukus pakeisti. Pradedu galvot, kad visose Jaguarose ABC kaladėlis, nes čia red stuff. Taigi pasiėmėm skysto poliuretano, už šitą dalyką turėčiau būti dėkingas vienam žiūrovui, kuris kažkaip tai surado. Gal ten ir nėra, nebuvo taip sunku surasti, bet žodžiu esmė, kad aš ten googlinau visą dieną vieną ir nieko neradau, ten kelias vietas skambinau, tai visai nesupranta, apie ką aš ten šneku ir žodžiu. Tai vat, radom svetainėje, vat čia tokio, vat kaip dabar rodo ekrane, nes neatsimenu. Ir labai čia neblogas reikalas, ten žodžiu kietumas yra 65 pagal šoratą žodžių B skalėje, nes ten 3 skalės yra, nu žodžiu, yra lentelė tokia, kur galima suprast, kas ten per kietumai. Ir esmė tame, kad šiam 5 tai yra kietesnį užgumą, bet minkštesnį negu poliuretanas, kur dažniausiai daro, nes ta, kur dažniausiai daro, tai 90 yra ir jisai yra kietas jau, taip sakant, vibracijos persideda žymiai labiau ir labiau taip grinai jau sportui naudojamas yra, o šitas va būtent šiam 5, tai jisai toksai strytinis variantas gaunasi, taip sakant, jeigu visus mes ar blokus susidėtumėm, tai jisai supranti labai puikiai ir gatvėj, ir negatvėj, nes jisai toksai pakankamai dar yra ir minkštumų. Taip pat galima čia pagal šitą instrukciją skaitant, kad reguliuot kietumą jau, tiesiog kietiklio daugiau įdedam kietesnis gaunasi, mažiau įdedam minkštesnis gaunasi, taip kad žodžiu, komplektėlis, sakyčiau, superinis. Turim čia Volkswageno pompadūzo variklį ir su žvakim esmė, kad klaida meta, kažkas yra negerai, tai čia šiuo atveju būna šitiem varikliam, kad, na, aišku, žvakis perdegė, jos taip pat yra čia, vat. Ir kitas variantas, tai gali būti laidas nusitrynęs ir kažkur trumpina. Tai va, žiūrėk, čia va, būna nuo vibracijų tiesiog tų, jie užsitrumpina, nusitrynę ir, žodžiu, pareina. Pasitikrin žvakės, tai galima ar mirę, ar nemirę, tai tiesiog pliusą pasiimam ir tada į žvakę atdurim ten. Ir jeigu dega lemputį, tada reiškia žvakiai gyva.
Kame yra pliusas, kad kai čia būna žvakės, jos neužkirmyja ir atsisuka lengvai. Dar vienas dalykas dėl žvakių tikrinimo. Anksčiau būdavo, kad ten tiesiog pajungia anakumo, pažiūriu, jeigu jinai ten kaista ir panašiai, čia viskas gerai. O šitą, kai matom, yra 4,4 volto. Jeigu mes ją tiesiai anakumo pajungiam, tai jinai paima ir sudega. Toks vienas dalykas, kad užveržinėjant būtent šito variklio, nu čia gali būti ir nebūtinai tiek pat kilovatų, esmė tame, kad 2 litrai dyzelis 16 vožtuvų 125 kilovatų čia jisai yra ir žodžiu, nu principė, kur yra tok taip plokštai, kur dedasi ir arba kur šičia pompadūziniai tie prūkštukai, tai šitie varžtai, visi, aplamai visi varžtai labai yra svarbu priveržimas. Iš rankos ten negali veržti, nes jeigu biškį daugiau priverži, užkart užsispaudžia velinėlį ir sunkiai sukasi, gali užvelti, suvaryti viską, žodžiu, taip kad čia va būtent taip ir yra, nu, tiksliau užveršta per stipriai, bet nieks neužsivėlė, tai labai gerai. Atrodo bent jau, nes atsileidau biškį varžtą, iš karto normaliai suktis pradėjau, o kaip prieš tai čia diržą norėjau keisti, nu, keisim diržą, bet variklį užvelinu praktiškai neina prasukti. Žodžiu, nuo to viskas prasidėjo, nusimėm dangtelį, pažiūrėjom. Dabar normaliai pagal viską priveršim pagal visus kaip reikia ir turi būti viskas gerai. Aišku, visur variklyje ir net ne tik variklyje yra labai svarbu tas užveržimas. Tai čia tik tai įrodymas, kad yra tikrai svarbu. Turim čia tokį varikliuką, čia būtent E9 yra 2 litrai 100 ten virš kilovatų, ten žodžiu naujasnis tas variklis, kur gale grandinės. Ir greičiausiai nutrūko grandiniai, nes žodžiu buvo tak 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 ir tada jau nevažiavo. Ir sukant veleną, velenėlis jau nesisuka dabar žiūrėjau. Žodžiu, nu kaip dabar čia biškiai anksčiau, čia jau dabar apsardėjom ir lupsim variklį lauk. Šiaip galvojau ar lupt ar nelupt, bet greičiausiai vis tiek reiks galvutę imtai 9% plus grandinės ten viską, tai žodžiu, išsimsim variklį, kadangi jis nesunkiai čia įmasi daug vietos. Reikia tikėtis geriausio, kad nebus kokie stumokliai prakapoti su vožtuvų galvutim nulėkusom, jeigu ten jau smagiai pasitaškiai. Nu žodžiu, kas ten žino, žiūrėsim, kaip ten atrodys. Nu va. Taigi įdomus reikaliukai. Grandinės visos vietose. Nieko nesimato tokio kažkokio. Radom tik tais tokį vieną dalyką, kaip pat ašelė tokia, labai panašu į Koromislovo dalį, čia gal kurios ledas yra tukas, žodžiu. Tai, šiaip jau atrodo visi jie sveiki, nesimato, kad būtų iškritę, aš kažkur tai bent jau dabar nusėjimus dangtelį nesimato. Tai neaišku, kokia praeitis, kad buvo ardytas, tai tikrai matėsi, kažkur kažkas dar poro varščiukų nedasuktų buvo radęs, kažkur kažką tai, žodžiu, nu, asmė, kad matosi, kad daryta. Tai klausimas, kas čia buvo daryta, gal grandinės keistis, gal kas čia, vėl nežinau. Bet dabar koksai dalykas yra, tai kad mes sukam veleną. Sukiojam, jisai nelabai nori stipriai sukiotis daug. Labai lengvai sukasi va, tokiu, va, tokiais, va, taip sakant, laipsniais. O velenėliai stovi vietose. Tai kaip ir atrodytų, kad kažkas yra su grandinėm. Bet kai pažiūriu į kitą galą, tai kai aš ten sukioju, tai čia alkūninis nesisukioja. Tai irgi gan įdomus reikalas. Panašu, kad alkūninis bus lūžęs. Žinau, kad senesnių ten tų būna lūžę 2 litrių, bet šitų naujesnių kažkaip neteko girdėti. Tai va, tai išgirdom pirmą kartą. Aišku, gali būt, kad tiesiog kažkoks variantas. Pavyzdžiui, vienas iš tų šaratukų ar kažkokių skeveldrų pateko alkūninio, ten žodžiu, tarp alkūninio ir bloko kažkaip, tai ten žodžiu, tiesiog įsimakalavo. Čerkštelėjo vieną kartą, įtrūko alkūninis, tada jis nutrūko ir žodžiu, taip atsitiko. Čia irgi labai galimas variantas, kai čia randam dalių kažkokių nuo senų remontų. Ir karteryje, aišku, radom visokių gražuolių dzindrų, taip pat paėmė į tepalio ir žiūrim, kur čia trūkia, ogi trūkia čia. Atsisukom vieną kaklą pažiūrėti kokią situaciją, ar įmanoma apsisukti vien tik alkūninį pakeitus, bet panašu, kad čia kažkas bus daugiau, kadangi na, jis čia pasimalė gerai. Kai
Kaip jums patinka išmetimo kolektoriaus vamzdžiai, kaip mano nykštys storio. Pavyzdys, kaip gali atrodyti bildantis amortizatorius ir kaip jisai bilda, tai va štai toksai būna klibėjimas ir jisai labai sėkmingai sukuria bildėjimo garsą. Taigi yra patvirtinimas, kad šitam bolidui vis dėlto reikia evakuatoriaus, nepavyks jau. Lengvai kepštelėjo padangas, bet norisi važiuoja. Ai, važiuoja pats. Randam per upę pasidariusią Kaune labai fainai, čia supranti liūtis svarbiausia, daug neduot gazų, iš visų stengtis pamažiau duot gazų, kad taip sakant neusemtų, nepatrauktų į oro paėmimą vandens, nes tada bus hidros mūgis ir pizdėts, taip kad jeigu atlieksim greitai ir tada vanduo sukils stipriai prieš priekį ir pareis mum vandens labai fainai truktaus variklis į save, labai fainai. Bus hidros smūgis ir labai fainai reiks daryti kapitalinį remontą praktiškai. Tai va, ramiai pravažiavom savo per didelę balą. Ir smagu, tik tai kažkaip užsitraukė į langas stiprukai. Matyt, čia prigaravo biškai.